tai yra geriausia, manau, kas galėjo man nutikti šiuo gyvenimo etapu. Ir ta visa atėjus iš tikrųjų ramybė, pilnatvė, pasitikėjimas, išsilaisvinimas, tai ta visa banga tokia emocionali, tiek jinai ir užplūdusi visą kūną ir tai toks net sunku iš tikrųjų net ir žodžiais nupasakoti. Ir visa čia ta aura, nu, veža, ta prasme, veža ir moteris, ir tu supranti, kad, nu, tu ne viena esi, ne viena tokiuose situacijose. Ir pamatyti pasvetimą moterį save, nu, čia yra kažkas tokio, kur tu galvoji, kad čia tik man vienai, čia tik mano tas kryžius kažkoks, čia tik tai aš tokia esu vienintelė, ir tu atvažiuoji į būrį nepažįstamų žmonių, susirinkusių iš visos Lietuvos, ir pamatai, kad ne, tu ne viena. Tai va tas tikrai yra labai, labai, ir tas pakilėja, ir išvalo, ir išlaisvina. Tai, ir labai dėkinga su jūsų visai komandai. Nu, čia yra fantastika. Ir linkėčiau kiekvienai moteriai. Nu, tikrai, bent kartą gyvenime savo pasidovano tokią kelionę, į pažinimą, į save, sąmoningumą. Tai nerealu.